Aš esu Eugenijus Tumalevičius, viešiuosi Taline, Estijoje, susitinku su buvusiais konkurentais, draugais, automobilistais, ralistais, visos rinktinės nariais. Džiaugiuosi, kad pas jūs vystosi ir įsivystęs labai stipriai automobilių sportas. Netgi su pavydu norėčiau pritaikyti tokį automobilizmo modelį Lietuvoje. Nu ir dar kartą visiems gerų linkėjimų iš Lietuvos. Matėm dainų šventę, puikiai viskas suvaldyta, sutvarkyta, gražu. Visiems gerų dienų, bye.